Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą dieną, mėly BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Smagu su jumis sveikinti šiandien Laisvės gynėjų dieną. Labai įdomios antrosios atsakomosios tarpusavio rungtynės tarp šių dviejų komandų. Zeinas Votsonas. Viskas baigėsi ir kaip Linas Votsonas dabar atrodo Vokietijos krepšinio lygoje. Mes puikiai žinome, galbūt Medfordas išvežisni. Atrodo nevėžia taip pat žaidėjų iš savo varžovus. Ir ta žaidimas FIBA Europos taurėje turi dvi pusės. Kalbant apie Jonavos komandą, čia Medfordas atsidarė fizinių duomenų, taip. Žemas svorio centras, tvirtos kojos, tai vien pasižiūrėjus iš krepšinką yra akivaizdu, bet kartais. Reimi. Ebo iš trijų taškų zonos ir sugeba pataikyti šis gynėjas. Metimas vėl, Jogėla čia prieš Reimi. Pažanga ir taškai, Kelečius sunkiai eina kol kas iš esu. Kelečius. Spėja laiku grįžti prie savo žmogaus baudos aikštelėje, tačiau iš trijų taškų zonas Marelė toli nuo krepšio priima kamuolį ir laužti prieš Okoro. Na, pažiūrėsime, ko viskas baigsis. Pirmuoju mėginimu pasižymėti nepavyksta, tačiau Čoka kamuolys priims tinkamus sprendimus. Čia buvo to puikus pavyzdys, Reimi iš trijų taškų zonos. Pataiko po truputį įsibėgėjantis ir Lietuvoje. Netaiklus apsigina Kėdainių komanda. Ebo. Ir Okoro, baudos aikštelėje gerai. Ir gerai pamato dabar Strahinė Mičovičių jis. Mičovičius ir toliau išlieka vieninteliu žmogumi. Sprendimai, kūryba, ką rodo Medfordas. O dabar buvo galima tuo įsitikinti, yra labai, labai neblogame lygyje. Įsiverdės. Laukia dabar Okoro užtvaros. Gal jos neišlaukia, bet viskas pavyksta neblogai. Nevėžia apsipetiknas vaisys dabar Watermanas, o... Iš Mičovičių eina pagalba. Kadangi ekipoje ir prie Michaelo Hughes'o lieka. Hughes'as, kur veidį krepšį prieš Kelečių. Taip, Hughes'as, Kelečių gali. Pražangų šeškus. Keičia atakos kryptį, jo gėlą iš viršaus priekyje Jonava. Kodas dirba rankomis gynyboje. Ir kojomis sustovėjo šitoje situacijoje Medfordas, o Reimi iš trijų taškų zonos pataiko. Šeši nugara. Būdos aikštelėje lauktų ir Hughes'as. O jei lieka tik 5 sekundės. Kreišmontas. Lukas Kreišmontas iki galo, jo dėjimas iš viršaus į Marelyje. Reikia be abejo žaisti. Vienas prieš vieną, reikia kuo daugiau ir dvies. Ir Reimi pataiko iš trijų taškų zono. Dabar ir Liusas ir Medfordas vienu metu aikštėje. Mičovičius. Watermanas ir Mičovičius. Na jau po rungtynių bus galima suskaičiuoti, kiek kartų mes matėme šią mikrodvikovą. Watermanas sudirba gynyboje, lieka sekundė, šešku spėja atlikti metimą ir pataiko dabar Jonavos komandos žaidėjas. Taip, Aurimas Borusas rodo, kad taškai yra įskaityti. Mitkus su kamuoliu. Marcinkevičius iš trijų taškų zonos, pataiko Justinas Marcinkevičius. Nepataiko jis, tačiau tai negadina nuotaikos Kėdainių klubo gerbėjams, negadina nuotaikos ir vakaro patiems Kėdainių ekipo žaidėjams. Nevėžis laimi šiandieną 92-86.